Viskas buvo sunku, nebuvo lengvų aspektų, nebuvo, iš tikrųjų buvo sunku ir susiginti ir užpulti buvo sunku, nes viską aikštelį reikėjo daryti per skausmą, per kraują, kaip sakant, lipom, ėjom, todėl ir viskas tai baigėsi, kaip baigėsi. Tiesiog norėjom visi kartu su draugais toliau rungtyniauti miesto lygoje. Čia gali porą minučių atkarpa ir gali būti lygus rezultatas. Atradom jėgų, vyrai nori laimėti ir nori išvesti po pergalės. Manau tikrai, ką turėjom, kiek turėjom traumų, kiek turėjom žaidėjų, kurių netekom, kurie užsienį išvažiavo, kurie kur, tai tikrai geras sezonas. Sirgaliai yra mūsų kaip šeštas žaidėjas. Tokius sirgalių linkėčiau visiems, nes manau, kad mus tikrai gana stipriai palaiko mūsų sirgaliai. Buvo pasikalbėta su vyrais, kad žaidžiam ne dėl rodiklių, ne dėl kažkokios asmeninės statistikos, o žaidžiam dėl komandos ir buvo įnešta kažkokia ta vidinė aura. Kovosim, aišku, dėl aukščiausių vietų, tačiau einame į kiekvienas rungtynes, jose siekiam pergalės, toliau net nesidairome, sieksime, aišku, aukščiausių tikslų.